Garsioji politinės korupcijos byla plečiasi. Prokurorai įtarimus dėl kyšininkavimo pateikė buvusiam liberalui ir praėjusios kadencijos Seimo nariui Šarūnui Gustainiui. Įtariama, kad būdamas parlamentaru, jis paėmė beveik 9000 eurų kyšį, kuris buvo užmaskuotas kaip parama viešai įstaigai. Prokuratūra nurodo, kad Gustainis, vykdydamas koncerno MG Baltic viceprezidento Raimondo Kurlianskio prašymą, 2015 m. rudenį Seime registravo vartojimo kredito įstatymo pataisas ir balsavo už jų priėmimą. Papildomi įtarimai dėl galimo Seimo nario papirkimo pateikti ir Kurlianskiui. Politinės korupcijos byloje įtarimo anksčiau yra sulaukę buvęs liberalų sąjūdžio pirmininkas Eligijus Masiulis, Seimo narys Gintaras Steponavičius ir buvęs Darbo partijos vicepirmininkas Vytautas Gapšys.